Tai sveiki visi, toliau tęsėm neredaguoto pokalbius. Kaip matot, vienintelis nepakartojamas mūsų antropologas, lietuviško politinio kūno skrudėjas Bernaras Ivanovas ir šiandien mes toliau tęsėm, nežinau ar skrudimą, ar šį kartą svylinsim, pagal geriausius lietuviškus papročius, bet, bet kokį... Nekonstruosim. Kadangi vieną kartą kalbėjom į tokią temą, kuri buvo susieta. Tarp ukaris ir, ir šios dienos, tai išlaikysim tą tradiciją mm, ir aktuali, aktuali tema. Na, nu, Tevinės Sąjungos burbuletai vadinama penktą koloną, bet um, pavadinkim, nežinau, infiltratais kažko žodžio. Judošiais. Judošiais jie veikia tada, jie veikia matyti Ždavikai. ne tik Lietuvoje, tai, ta. tai yra schemos, kurių mes neišradom ir jie labai realu, kad veikia ir dabar. Taip, tai, ta. tai Bernarai. Visas, kaip sakoma, mikrofonas jau. A, nu, žodžiu, jo, pradėsim nuo penktos kolonos sampratos ir uh, iš karto pamatysim, kad tos tikros tradicijos, kaip Ispanijoje, arba bent jau kažko panašaus, uh, niekada nebuvo. Ir matomai nebus. Vau, nu, tiesiog priminsiu, kad 36 metais Ispanijoje prasidėjo aktyviai pilietinio karo fazė. Ir ten vienas iš fašistų uh, paskelbė, kad puolant Madridą jis varo keturom kolonom, o penkto jis moksliu žužnugario ir tokiu būdu ten Madride bus įvesta neteisinga tvarka. Buva, taip kad 36, 39 aktyvių Įsitikinimo karo fazė pati savo atsiranda tada, bet pats priešo, vidinio priešo išdaviko archetypas senas kaip pasaulis. Ir archetypų tyrinėtojai, tokie kaip tas pats ponas Jungas, juos į sąrašą įtraukė. Nu, ten tie seniausi archetypai, tėvas, motina, šešėlis arba išdavikas Judošius, jis praktiškai eina per visą literatūrą ir netgi nuo seniausių šumerų laikų. Va, taip, mes prisimename ir vėlesnius, poezijos, ir, ir, ir viduramžiai įvairių tekstų. Anadanasai vaizzdinius apie karuoklį, apie tą, kuris išdavęs ganytoje, galiausiai atsidūrė ten, kuria mirėta. Žodžiu, taip pat, kaip mes paminame, medžių atstovai po išdavystės taip pat pakorė įgūdžių, 哈，就不 <laughs> 啊，挺。 Pagaliau pati vieną iš atstovų. Na, į tiesą, ten yra toks truputį mitas, kad išdavikus kardavo paleidžiant jam žarnokus, praskrūti jų vidurį. Iš tikrųjų, dažniausiai niekas nieko neskrosdavo. Tiesiog, kas matė, kaip karama va, žino, kad žarnokai ir be praskrūdymo iškrenta patys. Svarbu gerai ir iš aukštai paleisti. Išdavikas žemyn, na, nu, Britanijoje, kaip žinia, iki pat mirties bausmės panaikinimo jie nusikaltimų. Kardavo, va, ir, žodžiu, visi žudikai patirdavo tą, mm, žodžiu, likimą Jūdošiausą. Na, tai čia tengi ne žarno, kai išėjo pirmiausia. Tai vis, čia laisvė, taip. Vis. Žodžiu, čia tokia va istorija ir ji, kaip sakys, lygis susijusi būtent su išdaviku. Išdavikus visada kardavo, tuos vidinius priešus, jūdo bučinys ir visa kita į literatūros tradiciją. Ir dažnai naudojama propagandoje. Vienai per kitaip, nu, bent jau o, tas archetypas, tai jis, kadangi gerai gula ant to paterno, a, tame tarpe ir tradicinės pasaulio žiūros, a, nu, jis neišvengiamai, ir sakyt, propagandai naudingas. A, beje, jeigu taip modernius laikus žiūrėti, kas pavyzdžiui, va šitą klausimą būtent tų vidinių priešų pradėjo kelti kaip propagandinio instrumento, na, va, panaudojimo galimybę, tai aišku, tas pats Vilis Mūcenbergas. Ir jie pradėjo būtent savo visokiuose kongresuose, tam komunistiniuose, Baku ir kitur, kuris dar organizavo 22-aisiais, atrodo, metais apie tos priešus imperializmo, žodžiu, infiltruotus ir pastovi tikančius, bet, aišku, nieks spektaklio kolonų jų nevadino. Jau vėliau, jau vėliau pačius komuniekus ten vakaruose, o ten jūs Pradės vadinti penktą koloną, jau kai ten net ir po, po kominterno laikų, jau tam po karį, žodžiu, kur ten ieškos, ypač pamename ragonų medžioklę. Nu, Amerikoje ragonų medžioklė, visi tie nustabus dalykai, ten, na, ta, ta komisija, kongreso, ten, žodžiu, nemažai žmonių nukentėjo, beje, kas žiūrėjo filmą apie bombos kurieją. Na, vat, garsui, tai ten irgi tas epizodas yra vienai per kitaip atskleistas, ten irgi, oi, kovoju su tais vidiniais priešais, taip, kad ten, žodžiu, akmens atakmens nelikdavo, juk jie irgi faktiškai apkaltimo išdavysite, nes... O, perdavėgiu sovietams kelių nustabų žmonės dokumentaciją. Priminsiu, kad sovietai brandulinės bombas nesukūrė. Jie gavo tiesiog iš Amerikos Manhetino projekto visą dokumentaciją ir pasirinktami ją greitai, greitai ten iš Gulago paleistų ir ne iki galo atleistų, o ne, atstovų, tai rankomis Berijos pagalbą. Na, nu, ten Berija buvo atsakingas už tai. Žal padarė. Taip, kad e, mokslantysmas ir visi kiti nustabus dalykai, vakarų tradicijų puikiai žinomi, va, O pas mus grįžtant į tarpų kario laikus, nu pasakysiu taip, vis tik vidaus priešų paieška jį prasidėjo po perversmų. Daugiau. Nu, po 26 metų. Iki 26 metų... Na, bet mesgi turėjome iki 26 metų, nes mes visiokius nemavykusius perversmus ir kaunę ir panašiai. Tai tam... Šiek tiek kitą pusę buvo. Na, nu, ten komunakai visokių. Nu, šitie buvo ir, ir netgi. Ges... Na, šią apie jo vestuvus kalbame. A, nu, šitie tai irgi, jo, tai ten. ten buvo tokių epizodų, bet aš kažkaip jų labai nesureikščiau, nes rezonansas propagandinis turbūt nebuvo tiek ryškus ir ten, pavyzdžiui, jau suvietmečiu ten buvo kažkas naudojama, kalbu apie vis tik komunistinę mūsų ten tą istoriją, Vilniuje. Bet bendrai priešas buvo Lenkas, aišku. Ir nu, iki 26 metų pradžios tas Lenko Mankurto įvaizdis jis nu, kažkiek tai cirkuliavo. cirkuliavo. Na, kodėl kodėl Mankurtas? O, va, tu ir pasakėsim. Bet, bet jis nebuvo labai akcentuotas. Jį, kaip sakyti, atreflektavo ir jau, kaip sakyti, atidirbo būtent jau tautininkų propagandą. Mankurtas todėl, kad jokių lenkų lietuoj būti iš principo negalėjo. O buvo nutautie lietuviai, o man kur tas priminsiu yra tas, kuris neturi savo atmities, jis be atmities, jis, žodžiu, atitinkamai apdorotas. Na nu, bet, Bernarė, nu, buvo ten kažkokie, kažkoks nuošimtis? Ar, ar tiesiog jie buvo lietuviai, kurie... Aš puikiai kalbėjau lenkiškai ir buvau perėmę iš savo pokalbio. Jūs suprantate, reikas tas, kad mes vadovaudomės akademiniu požiūriu į tautas ir tautų kilmę, vis tik laikomės dviejų koncepcijų. Tai yra būtent modernistinių ir evoliucijinių. Primordėlį mes kaip mokslininkai atmetam, kuris sako, jog tautiškumas yra prigimtinis dalykas, kurio tu nepakeisi kaip odos spalvos arba kaip žinia, gali, Michael Jacksonas gyvas turi rodinėti. Tai ne, negyvas to įrodymas. Va, taip, kad, ką, jo, nu, negyvas to įrodymas, nebent jūs tikit samokso teoriją, kad jis inscenizavo savo mirtį ir dabar gyvenantis neįlindė, <coughs> kur nors. <coughs> Vam, nu ką, jis, jo, tai vad man kur tai. Nu, aš priminsiu, galim ir apie man kur to savoką. Iš kur atsirado man kur tai? O, oh. <coughs> vidurinė Azijoje buvo taikoma bausmė, vadinama, kupranugario kepurėlė. <coughs> Na, o kaip pranokė ir kuprelių. Žodžiu, pagautus, tai buvo kaip nemirtina bausmė, bet išgyveno <gliet> vienas procentas, kuris ir tapdavo man kur. Žodžiu, istorija tokia. Bėdžius pagaudavo, tuos, na, nu, kaip ten karo, be laisvės visokiai ir taip toliau, jos nuskausdavo ir paskui paskerdė kupranugarių, iš jo odos uždėdavo galvos tam prie kuprelę tokią. Ir mes davo jos prisurištus dikumui, pasivoliuot. Besiverždama tą odą ant galvos, sukeldavo tokius skausmus ir beprotiškas kančias, kad tas žmogus, aišku, dažniausiai mirdavo, tiesiog siaubingose kančiose, na, nu, gali, taip sakant, procesas tęsti savaitę. O tie, kurie kažkokiamis būda išgyvendavo, jie praradavo atmintį, tapdavo visom prasme neįgaliais, net ir kalbėti nemokėdavo. Ir jie būdavo va, tie tikrai mankurtai, kurios Na, nu, ten naudodavo mongolai savo kažkokioms misijoms. Na nu ir tas terminas ilgainiui įgavo, nes jie prarado atmetimą. Jie nustodavo, iš kur jie, kas jie, kodėl jie. Va, tiesiog, o tokie savotiški. O kodėl vidurne... jos nuskusdavo? O tam, kad lengviau tą kaprėlę būtų uždėt. Na, nu jo, čia, čia toks, sakyčiau, burtininkų vūdų a, variantas vidurinė Azijoje. Sakyčiau, dar labiau išradingas ir toks, sakyčiau, imantrus, a, bet ne ką mažiau efektyvus turbūt. Nors ten išgyvenau daugiau. Taip, kad bet kokiu atveju va, tas terminas buvo naudojamas, kadangi, kaip ir sakiau, ypač štautininkai įsivaizdavo, kad Lietuvoje jokių lenkų iš principo būti negali, kadangi jie tikėjo tautinė prigimtim. Nu, kas jau tikrai pas jos ideologijoje akivaizdu, a, jie tikėjo va, tą primordialistinę koncepciją, kuo gimiai, tom ir numirsi. Negalėjai jokių būdų pats apsispręsti dėl savo tautybės, o jeigu tu Lietuvoje gyvendamas vadinys save lenku. Vadinasi, tu mums kurtas. Va, ir tebe kažkaip tai reiktų atitiesinti, atlyginti, pri, priglausti prie tautos kamieno, bet ne faktas, kad pavyks. Nes vis tik tu gali sakyti vieną, o paskui kažkur tai ten slaptą klausytis Vilniaus, okup, išokupuoti Vilniaus radio lietuškumą. Taip kad čia, žodžiu, vienai par kitaip. Uh, Galį kelią grėsmę. Bet, vat, kaip ir sakau, grįžtant į tuos dar 22-26 metus, tu tas požiūris uh, įlenkusis, na, Keitėsi. Ir jau 26 metų ten Seimo rinkimai parodė, kad nu, susirinko koalicija nauja. Tam buvo jau nebekrikdėmai. Garbinga komisija. Jo, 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 su atsdėmai. Ten a, visokie valstiečių liaudininkai ir tautymo žmonės, kažkokie kinderiai seimo kancleriais patapę. Ir žiūrėk, lenkiškas gimnazijas jau jie leidžia. Ir baisus dalykas, va, nu, beje, be, ir bažnyčia, aš pasakysiu vis dėlto, jį lenkė linija, kad, nu, nereikia su katalikiška lenkė ir su lenkais konfrontuoti. Ką men, mums iš to, na, gero. Ko. Todėl faktiškai aš sakyčiau, po perversmo būtent tautininkai labiausiai akcentavo tą konfrontaciją, bet jie pabrėždavo vieną labai svarbų dalyką, kad patys Lenkai Lenkijos nėra blogi. Jie kovoja už savo nacionalinius interesus. Jie užgarbi Vilnių, mūsų priešai, strateginiai, nu, bet jie garbingi priešai, nes jie, nu, tarnauja tam savo, tam kažkokiems idealams, pa, ten Pilsūtsko, kitų. O atšitieji, bietiniai, vidiniai mankurtai, judočiai, patie yra pats didžiausias blogis, kuriuos reikia, žodžiu, visais įmanomais būdais, liuprenago. Tikrai nugario kepurė. Kepu, jiems taip kaip tipo buvo užmauta, kažką daryk manyt. Taip, kad jie, žodžiu, buvo traktuojami kaip jau tokie labai pavojingi ir būtent tie vidaus priešai. Jie buvo laikomi toje rušiavimo sistemoje tautinių grupių trečioje vietoje. Nes buvo trijų rūšių tautinės mažumų Žytoje, nuo to Lietuosaido tokio publicisto krekžlės buvo straipsnis. Trijų tarp, rūšių. Trijų, jo, trijų rūšių tautinės mažumų. Tai Žydai? Ne, pirmą buvo okupuotose kraštuose gyvenantis lietuvių, na, nu, gyvenant su okupacijos salgomis. Tokių mm. lietuvių niekas kita. Tokių, kurie gyventų lietuvių, kad lietuvių kažką okupuotų ten gyvenantų, mūtų kūnijų. Bet o Lenkijoje tokie yra lietuviai. Nu, Vilniui. Lietuvai yra okupacijos salgomis gyvenantis pirmarūšiai tautinės mažumos atstovai. Antrarūšiai tai yra tie, kurie gyvena svetingumo pagrendais. Tai yra, kurios patvietė kaip siučius, va, tai yra žydai Lietuvoje. Jie turi gyventi kaip siučiai, klausti, kur ten galima nusiauti, kur atsisėsti, ką paimti nuo stalo va, ir jokių būdų nesai valiauti. Nuo ir čia rūšiai, tai yra tie man kurtai išdavikai. Tai yra nutautėja. Buvo kažkada Lietuvėje, dabar va, save Lenkais vadina. Na nu, ir ten taip gana detaliai buvo pasakom, kodėl jie tokie. Ir ten aiškinama, kad jų tradicijos nivelnio nelenkiškos, kad jų kalba iš vis nesuprasi kokia. Ten uh, paėdim du turgus, kupim viščiukas va, ir panašiai, žodžiu. Nu, ir taip, taip, toliau ir panašiai. Bet čia yra, yra tam tikros tiesos apie tą kalbą, nes kiek, kiek esu girdėjęs iš <tis> oh. žmonių, kurie, na. Oh. Va, iš kai kurių, sakim, taip, lenka kalbių lietuvos gyventojų, kad kai jie nuvažiuodavo mokytis į Lenkiją, jiems tekdavo iš naujo mokytis į Lenkiją. Na, kalbą, ten kažkoks užikas turbūt, nu, ten ir, na, no, kresai ten. Viskokia. Bet kokiu atveju čia taip, bet. Bet jeigu žiūrėti iš šio laikinės šmogaus teisų ir laisvių sampratos ir dabar tautinių mažumų, pagarbos tos tradicijos. Bet mes taip, negalime tarpu kariai žaisti su šios jo, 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 jo. Tai mes sakom, kad jie yeah. turėjo teisę pais apsispręsti. Žiūrite, šiaip buvo šalis, kuriuose taip ir buvo. Ką jums savi laikai, tas ir esate. Toks grinai antropologinis požiūris, va, žodžiu, ką pasakė apie save. Taip ir yra, reiškia, reikia priimti. Sako, vat, kad jis ten toks, vadinasi, jis toks. Bet ar tai buvo kokie ten, nežinau, Italija, Ispanija, Vokietija? O, va, ten tai mes patys žinom, kas buvo. <laughs> ten uh, buvo dujų kameros kai kur, o kai kur, ten konsulageriai, visai buvo. Jo, bet, uh, pavyzdžiui, Britų. Kolonijose ir netik, na, nu, tu pati kitaip. Prancūzų - irgi, bet ne visur. Ten, žinot, Prancūzijai požiūris netai po karo į, pavyzdžiui, Alžyro gyventojus, nu, apie tai, ką sakė apie jos degolis, tik to neatsitosim, ne tik degolis, va, taip, kad ten yra baisus dalykai, baisus dalykai, kam įdomu, tegu pasižiūrė. Va, aš žinau, nu, jie ten išysų, jo, baisu. Taip, kad jo, taip įmantai, aišku, tai ar Amerikoje segregacija, mes paname rasinė kada, nu, ten septintas, ošt. nu, bet ten, kaip, va, taip pat virai niekas man kur tas nevadino. Jokios, tiesa, per Antrą pasaulinį karą, aišku, tokie buvo japonai. Būtum. Japonai buvo ir juos ten internavo, segregavo, tam nacionalizavo ir visai kitaip ėjo. Taip pat jie, bandydami įrodyti, kad jie netokie man kur, tai stojo į etinės JAV karinės pajėgas. Etinės sakau todėl, kad jau ten buvo irgi segregacija. Segregacija. Buvo juodaodžių daliniai, buvo japonų daliniai. Beje, jie neblogai pasižymėjo tie samurajai Amerikos uh, kompanijoje Italijoje. Va, ten buvo, žodžiu, jų dalinys, kuris neblogai žygiavo iš pietų į šiaurę. Na, nu, sėkmė buvo tokia bejotina, nors, kaip mes pamenam, Musulinio režimas žlugo. Jis ten nu, pateko į nelaisvę, paskui ten sesininkai išlaisvino, Hitlerį labai rūpėjo. Dučias likimas, va, paskui jis ten tūnojo šiauriai, kol galiausiai jį su jo nustabėjo, <coughs> mylužė, nepakabino žemės vietos. Va, taip kad, žodžiu, jo... Pasaulis netaip seniai priejo prie supratimo, kad vis tik tautinį požiūrį į save reikia gerbti ir kad žmogus, jeigu jisai vienai par kitaip priklauso tautai tokia ir kitokia, nėra iš principo dėl kažko kaltas. Ir, bernai, čia viskas labai gerai, mes, aišku, čia įimam šiek tiek kitą fokusą, nes nu, yra krūva mažumų tautinių, kurios tik tarp pukerių tiek dabar yra, yra labai Sakykime, taip, nuostabus piliečiai. Taip. Bet yra tie, apie kuriuos mes. Kurie nenustabus piliečiai. Yra. <giblių> va, vienas frontė ten dabar gavo galą, kaip žinia, iš Lietuvos vačio žiniasklaidės kelbė, kuris kovojo iš Putina, va, užaugęs Lietuvos vaikinas, nu, jo, ir tokių, manau, bus, ir buvo turbūt net, gal mes ne viską žinom. Va, taip, kad čia, nu, nėra kažkokios taisyklės ir kad visi busim apsaugoti nuo tokių kažkokiu istoriju. Na, ne. Bet ar mes galim pavyzdžiui, kad jūs, kadangi esate pas mus terpukario ekspertas, pavadinkim taip, ta, ta žodis o, toksai... Ta, toksai espertė, ta. Žiaurus, bet... Mes tam viskai žinom. Ta. Kaip, kaip, kaip dėjosi tas, sakykim, taip, bolševizmo... E, Įlėjimas į Lietuvą. Oi, apie bolševikus to tai ir pasakysim. Tev, nu, va, tai, va čia viena ta grupė prieš, aišku, strateginių ir vienų svarbiausių bolenkai, o antra grupė bolševikai, aišku, komunikos pogrindėje sėdintys. Uh, žiūrint, mūsų spaudo matyti netrodo, kad jie yra priešai. Bolševikai. Uh, va čia įdomu, irgi buvo atskirimas. Uh, bolševikai Bolševikijoje ir bolševikiai čia. Mhm. Kaip Lenkai Lenkijoje ir Lenkai čia, nu, nes knygų ten žurnalistai važiavo, žinokit ir Lenkijoje važiavo žurnalistai, e, man atrodo, ypač po to, kai diplomantisantykas teko atkurti, po 38 metų, buvo toks knyga, nežinau, apie Lenkus, paskui, o apie Bušykus jo buvo surūsė ten ta su sovietais draugystės organizacija, kur visokio nuostabus vietiniai žmonės važiavo va, į ten, rinkų informaciją, tipo. O iš tikrųjų, tai paraštukus publikavo Lietuvoje apie tai, kaip gyveno ten sovietai nustabiai ir kad ten viskas pas jaus likinė neblogai. Jie tokie, vat, savo rado variantą. Taip, ne mūsų variantas, bet jų variantas irgi gali būti gerbtinas. O. o mhm. Nu, toks mes žinotės buvo. Aš manant, buvo formuojamas tos organizacijos ir tų žmonių, ten dabar pavadžių nepaminėsiu, bet jie gana garsus, buvo intelektualai kai kurie iš jų. Dabar nepamenu, ar buvo iš tų poetų įrašytojai, man atrodo buvo kažkas. Žodžiu, tai ar pats jis rogo nebuvo? Vavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavavav kurios tikslas, na, nu, kaip sukurti iliuziją tam tikrą su Vietų sąjungos įvaizdį, kad tai yra iš principo normali valstybė, su savo tvarka, su savo kažkokiam taisyklėm, su savo ideologija ir su savo režimu. Ir kad taip, galbūt čia Europai vakaram jį netinka ta sistema, bet iš principo šiaip, na, nu, nieko ypatingo. Čia nėra kažkokie ten kanibalai, ten tiesiog va, liaudis myli savo vietinį tą tautos vadą ir taip toliau ir panašiai. O, ir tai labai mums, kaip sakyt, pakenkė 40-ais metais. Nes nesipriešinimas žmonių sovietiniai okupacijai ir bendrai intelektualų įsitikinimas, kad, nu kažkokia tokia, nu, buvo kažkada kaiserinė okupacija, papūs dabar sovietinė, o paskui atkursim nepriklausomybę. Jie dažnai taip žiūrėjo į situaciją. Tas pats Rogė apie tai kalbėjo, kad, nu, kai kam ten atrodė net ir okupacija geresnė už Smetonų režimą, kuris jau tiek dėdė visiems, va, kaip kiek lydo, mes puikiai tai suprantame. Bet tada tai jiems tai netrodė iki vaizdu, tie visokie salomieji, nieeri nė, ten ir taip toliau, jie, tarčiu frontininkai, netiek, jie realiai uh, įsivaizdavo, kad tai bus nu, kažkas tokio pozityvus ir visai nemlogo. Ne, net negaliu pagalvoti, kad gali būti uh, uh, tos šalies uh, vadų tiesiog kanibalas. Maniakas, paranojikas, sadistas, galvožudys. Vau, jis toks buvo, kaip mes žinome. Todėl ir ta paskui saumės nerės atgaila, apie kurią kalbam, mane kalbam, prisimeni. Ji ne visų susijusiu su tuo, kad taip, jie tiesiog buvo tiek, žodžiu, apgailinti tos propagandos ir to, kad patys dalyvavo, ne jų čia arba jų čia, kad nu, tiesiog tapo jo, tos situacijos, tokiais rykiais ir jos kaip ir kanalizatoriais. Bet čia, sakykime, taip, šitie žmonės, jie, sakykime, taip, savanoriškai kolaboravo dėl pinigų ar dėl, ar, ar, ar dėl idėjos. Ar čia buvo ir tokių ir tokių? Dėl pinigų, tai pat, patys anttautininkai, nemaža dalimi, kaip parodo kai kurie tyrimai. Vau, ten, suprantate, tačiai yra įdomių dalykų, apie kuriuos reikia pasakyti. Reikės yra tas, kad dar 26 metais ir anksčiau, kas paraučius yra tyrimai, algio. Kiti, na, nu, sovietai palaikė ryšius su visokam ultraorganizacijom. Ir buvo ten, kaip ten sakoma, laikraščiai, ten lietuvis, atrodo, kažkoks laikraštis, ten, ten kažkiek atsiekėdavo ten tų lietų. Ne kažin ten kiek, bet jo, kad buvo tokie finansavimo visokie mechanizmai. Jie juk sovietai norėjo ko? Atitinkamų politinių režimų, kurie sudarytų atitik galimybės tos regionus, tos kraštus užgrupti. Ir toliau plėtoti pasaulinės revoliucijos idėją. Juk, jie į tą situaciją visada žiūri kaip į laikiną. Na, nu, o čia kol kas, čia yra kažkas. Kažkokie ten Latvijai, Estijai, ten ne, Lenkijai, taip toliau, Kreiviai, to, to Versalio, ten, arba Paryžiaus tekos konferencijos kūdikiai, na, tam kaip Multas, apie Lenkiją, Vat. Ar, ar kokią Suomiją ten, na, ne, nesuprasiu iš kur. Va, paskui nebus, o paskui bus Sojuzas su vėliava Vancouver'iai, ar kur nors ten, na, pakeltą raudoną, va. Taip kad jie žiūrėjo, va šį tai Vokščiargių irgi panašiai žiūrėjome. Apie Vokščiargių pasakysit, jie turi savo koloną. Vad, jeigu žiūrėtume į laikotarpį iki perversio, Tai vad sovietai nepapasi buvo nesuinteresuoti lietuvių ir lenkų santykius normalizavimu. O mūsų tos demokratinės jėgos, kurios dar buvo demokratinės, kol nebuvo perversmo, ne, vis dėlto po truputį, po truputį ėjo link normalizavimu. Nepaisant Vilniaus problemos, nepaisant Vilniaus užgrobimo, vis dėlto nu, kažkokie aukštesni tikslai lygtai tą patį klausimą nu, verti atidėti. Ir va, tas, kiek suprantu, ypač radikaliams to mūsų laikmečio nacionalistams ir ne tik nacionalistams, bet ir tai, tik tas tai metonai nepatiko, aš manau. Nepatiko, nes tai kėlė, na nu, kaip, jiem grėsmė, kad niekada daugiau gyvenime tu valdžiu nepateksi. Nes vienintelė tema, su kuria tu gali patekti, na nu, tai buvo konfrontacija su Lenkija iš mano, mes Bilnius nenurimsim, įvairys tam organizacijos. Na, bet kitaip, jeigu su šitą temą... Nepateko. Nepateko. Bet todėl, nepateko, todėl kad visuominiai buvo, tai neprioritėtas jau tuo metu. O tai buvo galbūt svarbu jaunai karininkijai, kai kurioms ten jos grupėms, gali žinių vilkų organizacijoms. Net ir pačioj pradžioj po nepriklausomybės jie mm -hmm. niekada ne, ne, neturėjo jokių dominuojančių pozicijų. Neturė, nebuvo populiarų. Tai vadinasi, ne. Vilniaus klausimas kažkodėl Lietuv, lietuviam nebuvo... Nebuvo, ne. nebuvo. nebuvo toks, kad, na, nu, aš manau, kad a, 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 galim palyginti Vilniaus klausimą panašiai kaip Kosovo klausimas serboms. Tai labai aktuolu politinėms grupėms, kurios nori ten įvesti savo atitinkamą valdžią ir mes be Kosovo mūsų ten. Bet, bet ar Kosovo Serbijoje kada nors buvo istorinė sostinė? Tai ne, ten dar labiau, ten buvo pirmosios cirkvės, ten galima sakyti, buvo jų ištakos. Nuo ten prasidėjo Serbija, nuo to okay. regiono, o paskui jos mano imperija ir visi nustabus dalykai, kurie tenai viską pakeitė. Svandat, kai tu pradėjai ieškoti istorinio teisingumo, tai yra tiesus kelias politikai, tiesus kelias į karus, konfliktus, nelaimės ir katastrofas. Čia visada taip buvo. Todėl geriausia, kai istorija užsima istorija, politikai užsima politiką. Bet tuo metu nu, nebuvo tai įmanoma, taip jau iki galo švelniai tariant, kadangi vis tik Europą po truputį grims du diktatūros. Ir visur aplink, kur čia mes pažiūrėsim, jos ten formavosi vienokių ir kitokių pavydalų. Ir, aišku, nacionalizmas ten buvo irgi svarbi tema ir ideologija. Naudojo ten įvairius nacionaliniai lyderiai, tautos vadai, jos kažkokias tenais, na, idėjas, Vienur vienokias, kitur kitokias, nesmė, kai kur ten konfrontacija su vienom, grupėms, su kitom, okupuotų, užimtų teritorijų. Irgi klausimas, po Paryžiaus taikos konferencijų, kur tu ten rasi. Ka nors kas buvo kažkom patenkintas. Visi buvo visko nepatenkinti, nes viskas buvo ten taip šlykščiai ir neteisingai sukarpyta, kad aišku, tai tiesiog buvo laiko klausimas, kada prasidės, na ir, ir prasidėjo, žinoma. Taip kad čia, na, nu, bendrai netgi, sakyčiau, kažkiek problema. Čia buvo, čia buvo nekompetencija? Na, čia nekompetencija visų pirma didžiausia. Ir tai buvo, aišku, to paties Vudvilsono idealizmo rezultatas. Jis buvo toks keistas idealistas, kuris viena vertus norėjo tautos sprendimo teisės, aš kitos pusės sienų nelinčiumumas jums kažkaip vaidinus. Kaip tai suderinti nieks nežino, Va, nes dalykai absoliučiai vienas kitam prieštaraujantis. Taip kad aišku, kad ta Paryžiaus taikos konferencija padėjo bombą po to, kas buvo Europoje, na, politikoje ir tai turėjo drėksti vienai par kitaip. O pas mus, kaip sakau, vat, Sovietai linkia savo liniją ir ieškojo tų, kurie jiems gali padėti. Na, nu, žiūrėkite, Rusija dabar, jie irgi visur Europoje remia visus marginalus, ultra kairiuosius, visus ultra, kokie tik bebūtų. Ar tai dešinė ir kairė, jiems nesvarbu. Svarbu, jie išjudintų situaciją, svarbu, jie būtų tuo destabilizaciniu veiksniu. Juk gali jie pasiekti savo tikslų tik tuo atveju, jeigu viskas grius, pradės birėti, prasidės pilietiniai kažkokie neramumai. Dar viena problema, dar viena problema. Čia yra klausimas. Nu... Stabilumas, aišku, yra gerai, bet fizikoje stabilumas reiškia mirtis. Mm. Tai, nu, politikoje demokratiniai procesai irgi turi turėti kažkokias dinamikos elementą. Jie ir turi, kaip taisyklė, bet ta dinamika vyksta tam tikroje maržoje ir tam tikrų, kaip sakyt, nu, o, vertybinių rėmų, nu, vis tik situacijai. Nes mes puikiai suprantam, kad yra baziniai žmogaus teisų principai, taip, prilais. Ten, vat, ką turim gerbti ir ką pripažinti. O ar tai sovietai, ar tai nacijai, to nepripažinau. Jie neigia prigimtinius principus, žmogiškumo principus. Jie ir marksistai neigia, pavyzdžiui, pati prigimtinė laisvės, na, vat, faktą. Jie sakė, kaip sakė Marksas, laisvė yra suvokta būtinybė. Tai yra neprigimties dalykas. Žmogus nėra laisvas iš prigimties. Iš prigimties yra vergas faktiškai, pagal Marksą, kuris nusprendė laisvę užsidėti kaip prūbą. O čia užsidėjo, o ir tu nusims. Ir komunakos, jie sakė, kad iš viso kas tas žmogus? Tai yra varštelis, priemonė, instrumentas. Jūro, kaip ir suktų, gali tai ten tą pasukti, o jeigu reikia kažkam įdurti ir taip toliau ir panašiai. Spragtat, čia juk visų pirma reikia suvokti vieną dalyką. Mes turėjome reikalą tuo metu su antimongiškais režimais, kurių metodai buvo, na, nu, absoliučiai ciniški, veidmaiški, melai. Tiesiog jie visame kame melavo, siekdami tų savo ideologinių, aš sakyčiau, sektantiškų netgi tikslų. Pastebėti, tai buvo suicidalinkai sektas, religinė sektas su savo idealais suicidaliniais ir jie stengiasi siekia, nežinau, ne tik intuityviai, bet turbūt ir visiškai ne intuityviai, bet realiai gauti galą ir kartu pasimti visus. Kitų su savimi. Na, vad, tiesiog, nu, kaip kokia auksinė rykėjo sektas, ar tenais uh, Amerikos kai kurios sektos, kaip žinia, irgi uh, savo pasiekėjus galabėje. Todėl čia, suprantat, mes turime reikalavą su tokiais dalykais. Jie peržengia demokratinio proceso ir tų virpesių, ar ne, vad, skalę. Demokratija, žinoma, kad nėra stabilus dalykas ir neturi būti stabilus. Tai yra permenentinė krizė. Bet kuri demokratija yra permenentinė krizė. Ta krizė kelia na, rinkimų ciklai, ideologija. Kovos, bet yra tam tikri baziniai principai, instituciniai principai, vertybiniai principai, kurie yra tas fundamentas, neleidžiantis visuomenėm nuslysti į visišką katastrofą. Tarpu fašizmui, nacizmui, bolševizmui katastrofa yra jų išgyvenimo būtina sąlyga. Be šito jie negalėtų siekti savo tų įvairių. Destruktyvių tikslų, kuriuos jie kėlė, tai pasūnės revoliucijos, arba to trečio reiko, arba nu, tam fašistinės imperijos idealus. Jiems todėl reikėjo e, ieškoti bet, bet kokį būdą, kaip tą pėlytę tarptų blokų įkišti, pajudinti ir nesvarbu, ten bus dešiniai, kairiai, kokie ultros ir kaip sakau, Putinas daro tą patį. Va, ir tuo metu va, tai buvo vienas iš tų flangų. Bet e, svarbu suprasti vieną. Jokia penktą koloną, tų būtent komunekų. Jiems nepadėjo paskui. Nė ne trupučių. Čia nereikia savęs apgunyti. Taip, atėję į valdžią tautininkai bus nepaprastai draugiški sovietams, būtent užsienio politikai. Jie net, kaip pastebėjo kai kurie istorikai, mūsų ir tos pačius komunarus sušaudė per klaidą. Tai jūs čia sakote, Bernai, kad 23-20 metų pradžioj penkta kolona Lietuvoje buvo tautininkai. Be jokios abejonės. Jie buvo penktoji kolona. Ta prasme, nu kad galbūt patys to nesuvokdami, patys to nesuvokdami. Bet, tai ne, bet ar tai nebuvo pragmatinis, tiesiog ar jie nepasinaudojo galimybę, na, nu, kas mes. Na, naudos. Ir, ir tai nebuvo penktą koloną, tai buvo, na, nu, kažkas kita. Nu. Kaip ir sakė, penktos kad... kolonos, grinųjų paviljonų, nebuvo neką tai ramytas, tai ramytas, uh, penktoji kolona, bet uh, kad priemonė sovietams naudingų būdų judinti situaciją, tai faktas, uh, jie sovietams padėjo uh, ir neleido Lietuvai, uh, ar na, sudaryti mažą antantę su kaimynais ir galiausiai pasiekti kažkokį regionio stabilumo ir saugumo nu, pagrindą. Ačiū šiai tiek, oftovė, jums kaip nemažai tikrai perskaičiuusiam literatūros šitai tematikoje laikotarpio, kaip jums atrodo, kaip būtų vyšis Lietuva, jeigu nebūtų įvykę perversmų? Na, nu, pirmiausia, iš tų visų liaudininkų Pradėkime nuo to, kad tas pervasas įvyko ne, ne sovietų dėka, žinoma. Čia, čia yra ne. absoliučiai. Nesuvietai ne sukėlė pervasą. Pervasą sukėlė karininkijos dalys, gališnys vilko ten organizacijos atstovai ir, aišku, tautininkų tam tikrą grupę, Valdemaras ten, nu, Valdemaras ir buvo sugelėžnys Vilkas. Ir, aišku, Smetonas ambicijos, kuris jautėsi labai pažemintas ir nuskraustas to viso scenarius, kuris vystėsi po 20 metų, nes jis toks svarbus žmogus. Pirmas prezidentas liko už borto. Nieko nepriimena, ne? Va, kurie ten užsiaudžiavo, borto liko paskui irgi pas mus, ne? Irgi labai daug ašarų rulėjo, pasakodami, kaip čia jie neįvertinti ir kaip čia lietuva eina netem. Dabar... Bet čia apie kuriuos dabar kalbame? A, nes va, pirštais nerodys. Bet kokiu atveju, suprantat, čia juk esmė kokia? Esmė ta, kad surezonavo. Surezonavo du interesai. Suvietų interesas, kad mes nesuartėtume su Lenkija ir nesudarytume realios karinės sąjungos. Ir tautininkai pasinaudojo konfrontaciją Lietuvos ir Lenkijos ir jie skatino, palaikė visais įmanomais būdais, kad galėtų patys išsilaikyti valdžioje. Nes tai buvo vienas iš jų legitimacijos tokių labai svarbių instrumentų. Jie kitaip savęs legitimuot negalėjo. Mes Apsupti priešų. Visų pirma, Lenkai, va, Vilnių užgrobė, mokytus kankina tose vildubėse, ten visokiose, skriaudžia iš tiesai visus į kairę ir į dešinę. Dar be to, aišku, antisemitai, ten, jo, antisemitai, na, nu, tas tiesa. Ten Solaitskiriai universitetė Vilnius pastatyti žydant buvo. Jo, Lenkiai. Ja, antisem... Jo, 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 jo Lenkiai. Ne, Lenkijos antisemitizmas buvo, žinoma, mažiau rūstis. Čia tiesa. Čia nebuvo nei truputį perlenktas. Nu, gal truputį vietopinis, gal. Bet iš principo, jo. Taip kad, suprantama, kur visą esame kad tiesiog ir vienų sovietų interesai buvo Vat, neleisti suartėti ir, aišku, pagrindinė problema buvo suartėjimas Lenkijos ir Lietuvos. Latvijai, estai, suomi žiauri piko, kad mes kontrastuom su, su lenkais ir nesudarom to tokio saugumo kažkokio mažos antantės pagrindu, kas galėtų leisti užtikrinti taiką ir stabilumą. O, o, o tautininkams reikėjo palaikyti va, būtent tą laipsnį nekantos lenkams. Nu, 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 Mes nu, nesuartėjom su lenkais, bet kuris suartėjimas matyti yra dvipusis reikalas. Tai negali sakyti, kad mm -hmm. mes su, su lenkais neradom kažkokio tai sąlyčio mm -hmm. vien dėl mūsų, dėl mūsų žodžių pusės. Na, jie, jie, jie man vyko. irgi nelabai norėjo nusileisti. Matot, ne, suartėjimas vyko. Na, nu, taip, nu, po pususkio mirties situacija ir dar keitėsi, bet esmė ta, kad tas suartėjimas... Neuždalimi buvo katalikiškų jėgų pagrindų. Katalikiškų srovių, nu, krikdėminės, nekrikdėminės, nu, galima pižiūrėti plačiau, nes jeigu mes paimsime tuo metu mūsų įvairių katalikšos srovių filosofų mitis, pradant įdomu jėkštu, baigiant ten šilkarskiu, šalkausku ir kitais, na, ir publicistais kai kuriais krikdėminiais, tai mes pamatysim, kad ten retorika yra visai kitokia. Ten yra sakoma, kad taip, yra politiniai tikslai, tokie, kaip, t.n., kaip, t.n., istorinis sostinė, bet yra išlikimo egzistenciniai dalykai, kad galbūt reikia kažkaip kai kurios dalykus palikti nuo šalyje, grįžti prie to vėliau. Ir nuotaikos antilenkiškos Lietuvoje, kaip rodo apklausos, beje, sociologija yra toks dalykas, mažėjo. Mažėjo kryptingai ir, pavyzdžiui, kažkur tai taip, nu, jau 20 metų, jau papiręs mane vis dar mažėjo toliau, 28-29 metai. Tai kėlė susirūpinimą tautininkų propagandistams ir apie tai jie rašė net spaudoje. Todėl jie pradėjo kaitinti ten laipsnį, neapykantos, vienai par kitaip plankams kurstyti, pradėjo persekėti pohodinį rošvietą, organizacijas Lietuvoje, taip jau gana grįžtai. Visokius siekyčioje, aprašinėjo kaip tokia antilietiška veikla, kad jie ten siklyčio pohodnio ruošiuotą, jie ten rengas, kad studentai Lenkai, leidžiantis įskrą Kauno universitetę, jie irgi ten kažką negero. Ir jie sukursite, nes po 31 metų prasidėjo tokios akcijos, ganytinai dažnos, kas savaitinės praktiškai, kai kai kurių kitautiškai nusiteikusių studentų organizacijų nariai iš Kauno universiteto, žiūrėdami link Ožiškienės, kad ten buvo Lenkų organizacijos būs net daužia langus. Daužia iš... Profilaktiškai. Profilaktiškai kiekvieną savaitę. Jo, kiekvieną savaitę įdavo daužyti langų. Ir tas uh, nepykantos Lenkams laipsnis kyla, žinoma, nes propaganda buvo kryptinga. Uh, pastoviai buvo pasakojama, kaip Lenkai kankina lietuvų mokytis Vilnius krašte ir šiaip lietuvis kraujočia, kaip ten tiesiog, na, nu, elgėsi nežmoniškai. Tiesiog. Taip, tai nebuvo jokio pagrindo jūsų. Buvo. Uh, Pagrindas, nu, lenkai rašė tą patį apie lietuvius, kaip jie kankina, suprantat? Pagrindas visada kažkoks atsiranda, žinokit, jo, klausimas kaip tai patik. Ir jeigu tu, tu, juk propaganda susideda iš kelių elementų, visada yra tiesos tam tikras blokas, bet tai nekeičia esmės, juk dėl nepilna tiesa irgi melas, suprantat? Todėl, nu, kai tu turi karinę, na, ten cenzūrą, Kai tu prevencinę darbę to, kai tu turi karinę padėtį, kuri vėl buvo sugražinta po pervasmo, trumpai buvo laisvas momentas, kai nebuvo šitą, tai žinoma, kad viskas tikrai šiandien įtarėt nelabai objektyvų, plus išeina su baltais lapais, nu, saliginai opozicinė, nu, kokiant, nu, krikdėminė spauda, na, tas, tas pats 20-as amžius ar pat ten dar prieš tai rytas. Na, arba be pavadinimo laikraščiai, <kliūk> <Va>, kur tiesiog <kliūk> atsenzūruota. Ir plus dar už tie uh, paslėpti uh, užsakymiai kabutės atraipiniai, kai galiu propagandą dėti bet kuri laikraštį oficiozinį tekstą nepasirašant. Tiesiog įimiai galvoji kridėminį laikraštį, o ten nu, tautinkiška propaganda yna, tiesiog nepasirašytų. Tokiu pilnu buvo tekstu. Ir aišku, kad tai kaitino laipsnį, plus dėmesį labai įdomus dalykai. Aišku, uždaros ten opoziciją Krikdėmus kaip tautos kalditojus, jie trim šeštais, bet iki to buvo kovojama su kunigais labai intensyviai. Kampanija prieš dvasnikus buvo gana platos masto, kol galėjo Krikdėmus spauda, nu, tas pats rytas aprašinė epizodas, kaip tiesiog saugumiečiai išsakytų ištemdavo kunigus, tiesiog parpiečiant bežiūrint, <laughs> išdaužydavo tai juos, temdavo į savo ten. Nu, kurtam, savo biurus. Kvozdavo, ten, ten jaunalietuviai vogė instrumentus ateitininkui, kad neleisti šventės organizuoti. Dėlgi tokie epizodai buvo. Nu, tokia Komiški epizodai, bet irgi iškalbingi. Bet to paskui jau išeivėjo ta konfrontacija tarptautinių ir tarp katalikiškų srovių, išliko niekur nedingo. Konfrontavo jie ten, išeivėjo, paskui jį nemaž dalimi ir buvo suskaldyta šituo pagrindu. Nu, bet, va, tu. Čia tiesiog apibendrant tą visą situaciją su lenkais, ne, galima pasakyti, kad ne, faktiškai tai, kas dėjosi, labai džiugino sovietus ir labai džiugino vokiečius. Ir, vat, kas nori, vartanai, visokių ten nuorodų, Vatzen, nubūtkaus straipsnius skaitykite apie nacijų ir sovietų intrigas Baltijos šalyse, Lietuvoje, jisai daug yra parašęs, rėmėsi archyvais. Dar Rusijos archyvais, kai galėjo į juos patekti, jisai turėjo grantą, bizanas būtkus. Gavęs grantą, tyrinėti. Užsienio reikūnų ministerijos Rusijos archyvos. Visą jau dabar eit patirinėti tenai. Ir šį beitą atsivežė ir turi. Jisai 28-ąjį maždaug metai, jo, 7-ąjį metai čia buvo. Mes jau paskaitos apie jį nematėm, nes jis vis tam archyvinė. Jo, tyrinėjai, bet šonuolis, jisai labai gerus tekstus parašė. Ir kas paravičių galima paskaityti, Algem, ten jis irgi apie santykius tautininkų ir sovietų. Daug yra labai apie tai, kaip mūsų politikai liepavo rusų Sovietų ambasadoje kas savaitę ir kaip jie tenais viską išpliurbdavo ir kaip mūsų stenogramos vyriausybės posėdžiui visos atsidurdavo kitą dieną sovietų atitinkamose tarnybose. Žodžiu, ta prasme buvom rėtis tiesiog sovietams. Agentūra čia buvo, nu kaip sakyti, nereikėjo net agentūros, kam ta agentūra? Klausykit, patys viską išpliurbdavo pasisėdėti pasovietus, prieimimus. Na, nu, nu, košmaras kažkoks, suprantat. Na, nu, čia galima kalbėti apie politikų ir mūsų ten, na, dirbusių tame, na, įvairiose tarnybose profesionalumą. Tiesiog, na, nu, kaip taip galima, na, nu, nu, kur tai matytą, na, taip negalima, plurbti apie viską ir, ir taip, na, į... Kvailai tiesiog. Bet matot, iš tikrųjų buvo labai daug vidinių nesutarimų, tautininkų režimas buvo nestabilus, ten buvo visokių srovių ir srovelio, tarpusė visi, na, nu, visi kariavo su visais, dėl kažkokio posto, skundė vieni kitus. Ten nevažalimai buvo tokie skundai vieni kitų, visų paskūs, ką nors sovietam paskundė, matas. Tiesiog iš kvailumo elementarus galbūt net ir. Va, todėl, uh, na, nu, o taip, ir ten, už uh, jų, tie dobėdis, uh, aišku, mums tikrai uh, nepadėjo. Ir kur čia ta penkta kolona, ir kas tada ta penkta kolona, ar neišeina taip, kad tie, kurie liebauja realiai, na, nu, CIT ambasadui pareigūnai mūsų kažkokie, tam atsakingi asmenys, politikai. Vat jie šiuo atveju tarnauja sovietų interesams. Na, vat, tai prišneka visokių nesąmonų, ko negalima būtų daryti. Na, o tie kiti, vat tie patys lietuvoslenkai, na, nu, lietuvoslenkai tik, taip prasme, gali, vat sakyti, objektas propagandos. Vat jie tiesiog yra naudojami tam, kad palaikyti vat tą liniją bendrą generalinę. Kad vat, žodžiu, hmm, vat priešai, Mūsų, nu, ir paskui, surpris, surpris, 38 metų ultimatumas, ne, kovo 17. Mm? Ir ką, ir smetona su visų savo nustabių režimų, atgal, atgal atgal ir priima, ir priima ultimatumą dėl diplomatijos santykių. Priminsiu, iki to, jokių santykių, jokių susitikimo, per Oleską važiuokite Lenkiją, mano. Va, nu. Nu, Neperleska, išku, bet nu, tokio lygio konfrontacijų, susitikimų. Ir, aišku, buvo labai daug melų dėl 26 metų Sėjimo sprendimų, kad girdži iš biudžeto, lenkiškos gimnazijos čia veiks dabar, matai, ką jie pat, niekuo mažos ten, privatus mokyklos buvo leistos. Taip, Kaunė pastatė pagal friko projektą nuostabią gimnaziją Lenkui, nuostabi pastato prasme, tikrai geru, dabar dariu Sirgirieną gimnaziją, Tauto Prospekčio Gimnaziją. Va, ir, ir taip toliau, bet juk tai buvo požymiai, kad situacija galbūt mm -hmm, vienai par kitaip. Juk tikrai, manau, kaina, kurią mes sumokėjom už visą tai labai didelę. Mes ją mokam iki šiol, nu vienai vis dėlto. O juk vat jeigu, jeigu Būtų kitaip pasisuktas šis uždėtas, galbūt ir karo scenarius būtų kitas, nu, bet nesvarbu. Čia jau kaip sakyt, kas įvyko, tas įvyko ir mes negalim jokių alternatyvių dabar variantų svarstyti. Taip, kad, žodžiu, va, tas Lenkų klausimas, Mankurtų klausimas buvo tiesiog propagandinis uždėtas. Sovietams labai pasitarnavo tiesiog ir netiesiog tai, kad surezinuo interesai mūsų, žodžiu, tautiškai nusiteikusių ir iš savo turėjusių, tarsi, na, gerų, žmonių valdžioje, o tikrai gerų tikslų. Va, plus dar, žinoma, labai įdomus yra, aišku, komunistų visas tas reikalas, komunistų partijos. Nepaisant to, kad užsienio politikoje Lietuva visur rėmė sovietus ir visada rėmė, sovietus, nes jie rėmė lietuvius, jo, jų, nu, smetonos laikų lietuvios politikas Vilnius krašto atžvilgiu. Palaikė, nu, čia Vilnius, čia tas, nu, jokių čia kompromisų, ten su britais, su, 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 Britai, su prancūzais, stojum piestu, nesutinkam, žodžiu, ir sovietai mus palaiko, o mes sovietus palaikom. Ir, ir sovietai tarsi mūsų turi kaip rūporą tam tikrą prasme savo politiką. Ir apie tai, ir visai kitų istorikų rašė, ir, man atrodo, dar pastarūs, kad ten yra kai kas apie to, tą visą istoriją. Žodžiu, ir tie komunarai, kaip ir sakiau. Taip, keturi komunarai, kurie čia stovi Kauna. Tamen požiūrį, Greifingeris, nu ir tie dar čia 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 neki, nu šiu, či, aš čia, jūsų. Ne, tie komunarai, komunakos. Uh, jo sušaudė iš tikrųjų, jo sušaudė po perversmo, bet sušaudė, iš viso ko sprendžiant, per neapsižiūrėjimą. Sovietus noriu išgelbėti. Bet po to, kai jau bandė atšaukti visą tą reikalą, pasirodė jau sušaudę. Adios. Šaudis, sušaudę neprikels ne, ne į gyvybę, nu, kaip jokiais būda ritualais. Todėl jau viskas, šaukštai po pietų. Nu, uh, Paskui ateityje sovietai tą sužetą panaudo savo tikslams. Keikdami į Svetoną, jis režimą kaip fašistinę, mesgi žinom, jog sovietai ypač jau po to, kai aneksavo Lietuvą, labai plačiai naudojo fašizmo, ką būtėse, hmm? apibūdinimą. O kodėl Va ta ž žuždinė istorografija sovietinė, juodoji vadinamoji, Va ta sovietinė Lietuvos istorija, kurią parašė Žiugždavė, ten su kompanija vadinamoji juodoji knyga. O todėl, kad jam, matai, persikiu komunistus. O persikiu komunistus, esi fašistas. Ne dėl kažkokiu tų priežasčių, ne dėl to, kad tu ten kurį kažkokias visimines korporacijas, kapitalį, dar kažką, ne, ne, ne. esi iškas fašistas, natūraliai. Nepatinka komunikai, reiškia esi fašistas. Vidujai, Vitaujo, o komunikų sekė, aišku, labai intensyviai. Praktiškai, imitu tą VSD archyvą, 387, o, na aš tas bylas visas praktiškai peržiūrėtum. Tarkyba VSD, tarpukario, nu ką, ten pagrindė, jo, kumuniakai, nu kažkiek rykdėmai. Nu irgi, tam, nu, katalikiškos ir visos to, jo, kunigai bet komunekos, jie, žinoma, absoliutus prioritetas. Ten žiūrėjo viską, tirnėjo viską, užrašinė viską, kur koks nuėjo, kur kokie koki, lapeliai. Agentas praneša, ten, nuėjo į tokią kavinę, pasėdė 15 minučių, su kažko sustiko, išėjo, nuėjo ten. Ir iš tokių lapelių, visokių papirėlių, ataskaitų, bylų bylos, bylų bynų nu, ten um, mikrofilmai. Sunkus laikai buvo, kai negalėjai pasiklausyti per, per telefoną. Na, nu, ir per telefoną ne, tai Pegasuso nebuvo tada ir kitų šaunių programų, bet pasiklausimo įrangos, aš manau, irgi buvo ir visokios tenogramos fiksuodavo. fiksuodavo. Nors ten taip jie plėpėdavo patys visur kairdešinio, kad ten... Ir tiesą pasakius, nekažint ten, kaip jie ten slapstėsi, va, jeigu tvirtai. Net At buvo kranausko tos garsijos komuniko laidotuvės, kaunia. Va, tai ten, tuose laidotuvėse, čia trim, atovartai va, man, Kranausko laidotuvės. Trim Kranausko, va, tai ten, oi, oi, ten buvo, oi, ten buvo, va, įdomus žiūrėtas. Čia ejo jie per visą laisvę seriją, per kestučią, va, į kapinės, va. Ir ten dabar, kad ne taip, Antano Kranausko laidotuvės, jo, trim šešti. 36 Birželių, 17 Va. Matėt, vienas mūsų sėkėjas pateikė. <gibliotikė> Sarašiai, aš, aš nelabai supratau, ten. jo. 38, jie 2, 38, jo, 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 78, nu, kiek tai keičia esmę, čia nežinau, bet jo, yra žmonių, kurie labai žiūri visus tuos tikslius, na, tikslumus ir netikslumus, jiems tai yra labai svarbu. Vat, 36 metai, 36. Žodžiu, Krausko laido, tu esi ten labai įdomi. Istorikai komunistas iš žydų kilmės nu, nušovė policmeisterį, kuris irgi buvo žydas. Lietuvos policmės, bet žydas. Ir paskui Komuniakos tą laidojo, tą žudiką, kurįgi nužudė, suprantate. <giria> o tai kas nužudė žudiką? O žudiką nužudė, nu kas jį nužudė? Nužudė nu, nu atitinkamai įsiūtusios režimo pajėgos. Ne, įsiūtusios režimo pajėgos. Batrėšė, į Lenpivį nužudė, nušovė Lenpivį. Nu, į nušovė irgi. Nu, nušovė nu, nu, nušovė Lenpivį. Nu kaip ten Izraeliai būna teroristai, jo kažką nušauna, jos nušauna. Jo, nu kažkaip taip. Nu, įvykdė terorų išpolį, jo, bet jūs irgi... Oi, atsiprašau, bet jūs irgi nušovė. <laughs> bet jūs irgi nušovė. <laughs> nušovė. Irgi belgiai. Kaukšt ir viskas. Va, ir jie laidoja tą Kranauską, suprantate, ten. Um, laidoja, nu kaip, suderinę maršrutą. Mm -hmm. Tie, ta penktoji kolona, <laughs> triumštai, jau galima apie kalbėti, penktoji kolona žygėjo per Kauną. Ir man sudėtas maršrutas per Kestučio gatvę, atrodo. Bet jie niekšai. Paimė ir pasuka. Į laisvę. Į laisvę salėje. Jo niekšai. Bet įdomiausia, kas buvo po to. Ten žygiavo, na, nu, kaip komunistų žydų buvo. Kas be ko. Laisvės salėje ten to atkarpoje. Čia, man atrodo, kur laisvės kino. O, čia, o, pro, o, pro mūsų čia, va, čia, va, čia, va, čia, va, apžiūrėjau. Pradės kristi daiktai iš aukštyninių laisvės salėjų, aukštum žydų namų. Nu, būtų. Žydai, žydai jo atmetė komunistus. Pra, kiekms, saugumas viską, viską prašė. Viską, absoliučiai. Paskui, kas ten laidotuviuose kalbėjo, kas, ką kalbėjo, kažkokie komunistų, bent jau ten buvo lietuvių komunistų atstovai irgi. Tai visi visus žinojo. Čia, čia nebuvo jokių, tam, kaip sakyti, paslapčių, kas koks komunistas. Nėra jokių klausimų. Visi viską žinojo. Ir su manant, kas yra įdomu, tie iš viso, kas sprendžiate, tie mūsų komunistai vietiniai tuo metu. Ten žydai, lietuviai, kokie ten bebūtų, lenkai, rusai, ten visokių buvo. Jie visi buvo idėjiniai. Jie realiai buvo idėjiniai. Jie buvo idėjai komunistai. Iš tikrųjų tikėjo komunizmų, suprantate? Jie negalėjo jų pikt, nes. Ta? Nebuvo išbandyta praktikoje. Jie nieko nematė, jie nesuprato. Na, nu, ką tu tai nori? Tas pats artras, nevelnių, nežino apie tai, kas dėsiu į Cengą ir tik 2008, tai kai pamatė pragus tą visą reikalą, na, nu, ta kažkiek tai dar, na, nu, tam. Jo, va, ir tam... Nu, taip, ir buvo kitų ten Sovietų sąjungos draugų, kurie irgi pamatė ir suvokė pasibaisėję, bet jau buvo, kaip sakyti, postfaktumai. Taip, kad čia viskas suprantama, jie nieko nematė, jie nieko nesuprato, jie buvo tiesiog, na, nu, kaip propagandos nemaž dalimi apgauti. Čia viskas, patys sovietais jie žiauriai nepasitikėjo. Juk po to, kai užėjo sovietai jau 400 metais, tos pačius vietinius mūsų komunistus irgi trėmė. Man pasako kažkada, kad o, o tam, o, tie turtingi žydai tam pačiam vagonė su žydai skommunoliais važiavo prie Laptijų jūros, tam, prie Baltos jūros, ne, prie Laptijų. Komunizmų statyti. Ir, ir, ir dar vieni iš kitų ten pasiūlė, manant interviu. Tokia praskelinė šilimočio pasako, kaip jos tėvas trėmė ir vežė kartu su kitų kažkokiu komiaunuoliu. Irgi žino. Jis sako, tu man aiškinai čia apie čia esu rytoj, dabar kartu su manį važiuoji į tą šviesų rytoj. Ne. Ir sovietai beje žydus trėmė į pačias baisiausias vietas. Pačias baisiausias, o ten jeigu taip pasižiūrė, nu kaip baisiausias, nu, visur buvo baisu ir karaganda, kur maniškius trėmė irgi, ten dar ta vieta, švelniai tariant, irgi ir šalta, ir baisu, ir, ir stepis. O ten, aišku, išalų zonų, nu, žodžiu, taip, sovietai, ta prasme, jie, jie buvo tikri žvyris, čia nėra ką ir sakyti. O tie mūsų vietiniai komunistai, kurie mėgus su vėliavom ten važiuoti, gegužinės universitetė šventė, beje, šventė į gegužinės universitetą. Ir nieko su tą penktą koloną. Negaliu padaryti, nes, na, autonomija daro tam sukie dalykai. Kaltinu ten, kad spaudai tam tokia komunistinė, eina pas mūsų humanitarinio fakultetoje. Ten Riovė, nes Aškinus, Dehanas, žodžiu, kad tam, žodžiu, tokie dalykai. Tamskui studentai, studentus paskundė, žodžiu, išdavykai, išdavykus ieškoja. Va, taip kad tas komunistinis mūsų pogrindis, vadinkime taip, pogrindis toks felniškai kabutės, nes visi apie visus žinojo. Bet jis kaip ir pogrindis, va, tačiau. Čia jau buvo tokių ir pasireiškimų visai nepogrindinių pobūdžių, kaip sakot, tos laidos ir dar ten visokia bizon. Tai va čia antras dalykas - Poliankūnai. Tai buvo ir trečia kolona. Pū, trečia, penktą koloną. Vokietininkai. Vokiečiai įklapėdos krašto vokiečių. Nu, no, ir manas sasas. Vatija, tas vietių norius garsusis, kuris pervės mane organizuoti bandė atplėšti klaipę nuo Lietuvos 3-4 metais. Ir vyko pirmas nacizmo teismas istorijoje, jo, Lietuvoje, Karo lauko teisme, kuris dabar, ne, kuris dabar filharmonija. Nu, Tam buvo, žodžiu, nu, mano sarsas, išdavikai prakeikti. Va, nu jo, su vokietininkais istorija, tokia jūs taip pavadinate, vokietininkai. Irgi vokietininkai, o ką reiškia vokietininkai, žodžiu, yra naivus lietuviai kuris irgi apdurnimo ten tie vokietininkai, kurie vokietinam išplovė smegenis irgi padarė juos man kurtais. Va, ir tie mūsų lietuvininkai, kurie kalba lietuviškai, bet mąsto vokiškai. Suprantat? Va. Ir kas su jais daryti, nieks nežino. Sudėtingai istorija su tais vokietininkais, ten ir su tais lietuvininkais, kurių ten plus minus ten ketvirtadalis gyventų. Klaipėdas krašte. Va, nu jo, ir nu, iš viso to sprendžiant buvo nuspręsta imtis priemonių <laughs> prieš juos mūsų irgi VSD. Jo, atyrinė VSD, jų veikla ten irgi sekė. Nežinau, ar galima sakyti, trečioje vietoje ten buvo, ne trečioj, net ir netrečiojo, tokia garbinga antrą vietą užėmė kartu su ten, kitais. Nu, irgi dėmesio skyrė. Aš ne, negaliu šią suliniotę pamatuoti, kiek tenais vietos, ten klaipėdus vokiečiams, išdavykams, ten tiems visiems. Bet faktas tas, kad 33 metų pabaigų prasideda šaršalas, kaip dar mėgstama sakyti. Iki to, kol Adolfas Hitleris dar netėjo valdžioje, viskas buvo ramu. Čikipik. Vokiečiai su sovietais bendradarbiavo, irgi tam nusikliai Kalipedos kraštą atplėš planavo. Nuo 19 metų praktiškai jie tą kaip, idėją susigražinti, o po Dimitriučių, nu Lietuvos atimti. Nu ką, o atėna Führeris, dar ne Führeris, 33-ais dar ne Führeris, 34-ais pat apsiūrė. Kai mirs Hindenburgas ir jis apims pareigas savo Führero, prezidento ir kanclerio. Dar 300-aisiais dar ne. Žodžiu, nes mūsų, pamna kažkada sakiau, nustebėjo į tautininkus spaudą apie tautinę revoliuciją Vokietijoje parašę po, po, po sausio 30-os, kai Führeris, pū, Hitleris tapo kanclerio. A, pagaliau. Tautinė revoliucija Vokietijoje, matot, kaip gerai. O paskui, ai, ai, kaip blogai. <coughs> po kelių mėnesių, net greičiau, tapo aišku, nes Führeris, ne Führeris dar, bet atsigrįžė į Lietuvą ir sako, čia mūsų, nes jis juk ėjo su kokia idėja. Suskaldos sus tautos idėja, tautos sujungimo idėja, kad reikia suvienyti vokiečius, visur gyvenančius. <coughs> ir ten gyvena vokiečiai, ten juk austrių irgi pervasmą 2-3-4 vyksta. Faktiškai, 3-4 metais vienai neramumai. Ten vietiniai komunakos kalasi su <coughs> vietos fašistais. Ir fašizmas laimi, iš esmės. Nu taip, režimas netampa Austrijai fašistiniu, bet jis tampa dar labiau autoritariniu. Ir dar labiau diktatūrišku. Tuo pačiu metu jis ten kelia bangą ir Šveicarijai, bet nepavyksta, nes Šveicarija giliai demokratinė ir išėjo antifašistai į savo demonstracijas. Ir emisarams iš Austrijos Šveicariui nebuvo šansų. Tačiau čia pas mus prasideda judėjimas, šaršalas. Ir vienas iš tų instrumentų, kuriuos taikys Adolfas Hitleris penktą koloną, čia kažkaip tai inspiruodamas, tai bus ekonomika. Ir kas tas, kad... Didžiosios depresijos metais mūsų ekonomika ir mūsų bendrai žemės ūkis buvo labai pažeidžiamas. O Vokietija buvo importuota labai svarbi Lietuvos maisto prekių pardavimui. Ir ne, Führeris, busimasis, nusprendžia importuoti maistą tik iš Klaipijos krašto - ūkinių. O žygusius Lietuvos - neimportuoti. Vietos mūsų tos Klaipijos kraštos direktorijos vadovas Biodžiaris, Metų pabaigoje, trim trečių, nuvaro Vokietija tartis. Ir tokiu būdu pažeidžia konvenciją, kaip jūs krašt, tautų lygos tą konvenciją, kur buvo aiškiai, jog Don Balto ar kokį ten parašyta, kad jokių tiesioginių ryšių negali būti, užnepolitika, kauna reikalas, nu, Lietuvos valdžios. Vau, o ten vietiniai neturi to daryti, todėl jį ten aišku išmeta. Bičiaritą Belniop, jie turi tokią galimybę. Bet priminsiu, Klaipėdoje kažkaip tai keistai vyko demokratinis procesas. Nes net ir po pervasmų ten paveikti situacijos tautininkai negalėjo niekaip. Nes ten buvo konvencija. Pagal ją Klaipėda gyveno, Klaipės kraštas. O jį numatė, kad vietiniai ten gyventojai ten renka valdžią, ten formuoja savo tą direktoriją ir taip toliau ir panašiai. Žodžiu, problema, aišku, yra vyriausybės atstovas, tam, na, buvo atinkami pareigūnai, ne, kurie turėjo funkciją paleisti, bet uh, nubalsuoti užklaipiaus kraštų gams negali. Jie patys turėjo nubalsuoti. Nu, vat. Ir pas to jie kažką įsirinkdavo. Bet tada, kiek aš suprantu, kila idėja, kaip nors tos vokietininkus prie nago. Nu, kaip? Reikėjo apkatinti perversmo rengimu. Tau tos iškiausius veikėjus nuėmė nasą, suimt, jų organizacijas, žodžiu, teist, nu ir tokiu būdu kažkaip tvarkai vest. Vau, nu, ta ir padarė, paėmė, pa, pa, rado daug visokių ginklų, ten ginklai įdomus, ten irgi yra archyvė parašyta. Sugedęs revolveris, pataisius galima naudoti. Ten lygiavamtį šautuvas. Be amžiaus. Paėmė medžiotojų organizacijų ginklus. Jau po to, vėliau, jau po nuomonės asu bylos, pamiršau, ten, ten 3-5 metais, gana pamaimui, Klaipidos krašto medžiotojų organizacija rašo laišką į VSD. Na turgi, VSD rašo jie. Nu, taip, neturim su ko medžioklės. Taip, taip, tai gražinkit mūsų medžioklės ginklus su komedžiuot. Vam, tai šitą. Jo, tai vat, Vutsarž buvo, jis mane byla nu tokiojo, ne, nesuprantam, kad nacizmas yra baisus dalykas, bet tuo metu, tuo metu, tai turėjo politinį tokį aspektą Lietuvoje. Ir kas jau tada nustebino klausančius, tai jūs kalbino visus ten, valstybės išdavystą, o nuteisėjo juos ten minimaliai, minimaliai, ten davinu, ten, jo, ten septynis, kaip ten dešimt metų, ten prisienų statyti, ten skandinti, kaip kokius nors, ten, ten, kaip velnius kokius reiktų. Ne? Kubile. Nevelnio. Ne. Yeah. Tai va, ir paskui dar po kelių metų jūs paleis. Trimis septyntais, tam praktiškai visus. Hm? Paskui. Va, taip kad gavosi iš tos istorijos toks farsas biškelė. Va, kas žinoma, naudos jokios faktiškai nedavė.

Ne, nu, jis tiesiog įsigrėžimu, kad vokiečių armija tripsėjo tavo žemelę. Va, taip ir buvo pasakyta faktiškai. Va, nu, bet tuo metu negalėjo. Ir armijos nebuvo. Aš priminsiu, kad iki 38 metų, metų vokiečiai neturėjo kariuomenės iš jokios normalios. Šimtas tūkstančių savanorių. Lenkai turi milijoną kai lenkai su vokiečiais 36-ais pasirašinėjo nepulimo sutartį. 36-ais. Pasilenkus dešimt kart ar ne didesnė buvo kariuomenė negu Vokietijos. Adolfas Hitleris, man toks dalykas. O paskui, kai mūsų nastabus politikai vakarų, ten visi tie čemberlinai, ten... Pabūdai, tėvai. Jie, jo, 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 tie, jie, jo, tada, jo, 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 Nors aišku, arklių jėgus ten buvo svarbiausias, paskui mechanizacija kažkiek taip pažengė, kai Čekuslovakiją užėmė, Škodą ir taip turiu. Žinau, šiaip, na, nu, paskui prancūzija, žinoma, Renault, tankai, nuostabus, Renault. Renault, Peugeot, Citroën. Bah, <laughs> nes, nes visokius vokiečių kompanijos, ne kitus dalykus gamino, Bas, gamino Cyclone B2S, žinot, tavo Bas korporaciją. Nu, Hugo Bosio uniformas, nu, no, tam Maybachas, limuzinų siūriui, <laughs> o visa kita pati suprantat, kas, ne? <coughs> Likusi, kaip taisykime, ne Vokietijai. Nu, Vokietijai irgi, žinoma, buvo kam gaminti, visokie zymėse nelaimingi. Bet čia įdomi ta tokia irgi istorija, kaip ten viskas atsitiko ir kaip čia tada. Tai va, ta penktoji kolona ir čia buvo iš esmės faktiškai išgalvota. Vokiečių penktoji kolona, jie išgalvojo, tikėdamasi tokiu būdu užraukti Klaipėdos kraštų. Ten visus tam tos gaivos. Klaipėdos krašto gyventojai vietiniai iš jūsų spaudos sprendžia, o jie tada galėjo savo rašyti, ką noriu visokiose ten ceitunguose savo. Ir aš tos skaičiau laikraščius, liūnas vaizdas, žinote, apie, apie didžiąją Lietuvą. Ten. Ir apie lietuvus rašė labai, labai nekomplementariai. Ten. Toks kukliausias, toks priekaištas būtų, kad nepunktualus labai lietuvių darbą vėluoja, toliau nevalyvi, jokios darbo drausmės, nu, nu, žodžiu, taip sakant, ne, neteisingi ten, ten tie priekaišti, visiškai, ne, kur tau. Tvarkingi buvo visi tam ir kvepėjo. Brožėmis. Na, nu, bet kokie atvejai. Tai va, ta trečioji penktoji kolona, tokia išgalvota, nemažai dalimi. Irgi, nu, jie mus artino ir, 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 ir ta visa politika, ją keliant, artino prie neišvenimo finalo. Tai yra dar prie vieno nastabaus ultimatumo. Tik tai dabar jau ne 3-8, turim... Suprantat, 3-9. Kiekvienas mūsų penktosios kolonos epizodas turėjo savo kažkokią baigti. Lenkų mankurtų istorija turėjo 38 metų ultimatumą baigti. Va šitą visą nacisnį istoriją turėjo 39 metų. O komunieko istoriją turėjo dar liūdnės nebaigti, mes puikiai suprantame, dar 40 metų baigti. Va, nu, uh, Puikiai mes irgi suprantam, kad ir vietiniai lenkai, lenkiai ten buvo vienoje vietoje, ir komunikom iš Maskvos vietiniai tie mūsų komunikos, kurios patys jie galabijo ir, žodžiu, rėmė, o siuntė čia visokius dekanozovus ten ir tik tai dėl kvapo kokį vieną kitą lietuvį ten pastatydavo, tie, kad būtų matyt. Na nu, ir aišku, vokiečiam irgi fjūriui mažai rūpėjo tie patys vokietininkai, jie irgi buvo jam priemonė, priemonės turėjo savo geopolitinius strateginius tikslus. Va, taip, kad suma sumaro mūsų tarpukaro tie visi bandymai suvaldyti tas tokias vietinės grėsmės, vardymas kaip o, ne, tai išdavykai, bukietininkai, mankurtai ir komunekos, nu, davė tokius nelabai, aš sakyčiau, vis tik teigiamus rezultatus. Jeigu vis dėlto, tas demokratinis procesas Lietuvoje būtų vykęs ir vietoje tautos vienybės idealo, kuris tik tai atvedė prie jūsų skaldimo ir sunaikinimo, o būtų tautos konsolidacijos demokratijos pagrindu, na, idealas. Tai žinoma, buvo neįmanoma, tiesą sakant, tai, žinoma, mes tą suprantame. Bet mes čia tiesiog, čia paralelė tikrovė paėmė, o, kuris nereikėtų imti. Bet, visą... Bet mes ne šveicari ir mūsų žemėlapio nepasisekė žiūriui. Taip jau tiesiog atsitiko, kad mes žemėlapį iš to vietojų vasėdėm. Kaip ant parko statynės. O tuo metu tai iš jūsų buvome apdėti dinamitų iš jūsų pusių dar be to. Vau. Bet Bernarai, jeigu dabar jau perinant į šitos laikus... Tai. Pamokos istorinis čia yra labai aiškius. Iškoti vidinių priešų o, o, pavojinga ir visai nereikalinga. Ir tai veikiau būdinga autoritarniams režimams. Bet Bernarai, vidiniai priešai yra ok. Bet pažiūrėkime dabar, pavyzdžiui, iš šių laikų sudėdamas Lietuvos dalis, tai mm -hmm. nu, mes turim ir visiškai naujų, uh, sakykime, taip etninių grupių Lietuvoje. Jo. Ir, ir, ir kaip juos vadinti čia vidiniais priešais? Čia... Pabėgėliai, pabėgėliai. Pabėgėliai, nu, pabėgėliai. Pabėgėliai, pri, pabėgėliai. Pabėgėliai, pabėgėliai. Jo, o, pabėgėliai, pabėgėliai. Ir ko mes neturėjom tada? Pabėgėlių. Tai. Jų nebuvo, nu kaip nebuvo. Buvo 39 metų pabaigoje iš Vilnius į Vilnių. Iš Lenkijos okupuojamos, naikinamos. Nu, Taip, ir, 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 ir Lietuva buvo. Jo, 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 bet tai buvo toks trumpalaikis, tarpinis, ten žydai bėgo, paskui jie ieškojo būdų kaip išvykno, nu, žodžiu, aš ten to epizodo su tais pabėgėliais tuo metu nesureikšmičiu. Dabargi situacija yra kita. Beigus abijonis. Kita situacija ir mes ją pamanysim irgi kažkiek dekonstruoti. Tiesiog pabaigiant, pabaigiant su tuo, galima pasakyti, kad jeigu mes kalbame apie grinai vidaus priešų paieškas, tai kokias išvadas? Pirma, tie vidaus mūsų priešai, jie gal ir buvo priešai. Na, nu, tam tikrai vienas kitas mankurtas, garbėžodis ir vienas kitas komunakas teroristas, kaip tas Kranauskas, kur šaudė, ten kažką nori vadinti, faktas. Vokietnikai, irgi ne visi medžioja su šautavais. Ir kai kas posėlio mintį, ką nors nušauti rimtesnio negu kokį ten briedį ar šarną. Na, va, galiausiai net va, čia prie Kauno, ten tada sakė, jūs Hebra, ten kleipėdai vokietnikus, gal du išpažiūrėkit, va, čia Kauna, rudmarškiniai žygioja su svastikom. Ir va, ten va, prie Jėzus treniruojasi. Mm? Kodėl jų nesi met? Na, nu, klausimas. Taip kad, žodžiu, jo. Taip kad faktas tas, kad taip, buvo kažkokių pavienių tokių, kurie galėjo pridirbti abieju, bet tai čia, na, nu, kaip sakyti, nepalaužtų valstybingumo ir taip toliau. Nu, čia tiesiog jau. jau. Nepolitkorektiškai o... nepolit paklausiu, tas mes, jeigu žiūrint vidinius priešus. Mm -hmm. Mes susidarėm su tokia problematika, kad, na, nu, sakykime, taip. Šalčininkų rajono gyventojai. O šalčininkų rajono. O to ir ateinam jau prie to. Tai irgi tam tikra prasme paveldas. Paveldas to,